50. Dešinis vienas, 60. Kairys vienas, 80. Kairys vienas, ilgas, 80. Dešinis vienas, 50. Tramplinas 60. Kairys vienas, vienas per trampliną, tramplinas stop, 40. Ir dešinys 4. 200. 200. Dešinys 5. Dešinys 4, 5, 50. Kairys 5, į dešinį 1 ilgas. 50. Kairys 1, 40. Kairys 4, į dešinį 4, nekirsti kolai. 40. Kairys 2, į dešinį 2. 30. Kairys 5. 50. Gled. Pavra. Op. Gerai. Dešinys 5. 50. Kairys 6. 40. Dešinys 1. 60. Kairys 4. 5. 30. Dešinys 1, 180. Kairys 1, 80. Kairys 1, į dešinį 2, ilgas, neišleisk. Ir kairys 2, 40. Kairys 1, ilgas, 50. Dešinys 3, plus 80. Dešinys 0, 50, kairys 2 plus, keliu, 40, čia 2 plus, 40, kairys 1 ilgas, 70, tramplinas 30, kairys 1, 30, dešinys 3, 4, 40. Tramplinas ir kairys 0, 30. Kairys 2, į dešinį 3, ilgas. 150. Kairys 1, ilgas, nekirsti. 120. Dešinys 1, per trampliną, ilgas, nekirsti. 40. Kairys 0, ilgas, 80. Kairys 1, 1, 70. Kairys 2, nekirski, dešinį 4. Siaura nekirsti. Ir dešinys 0 į kalną. Čia 4. Nekirsti siaura, dešinys 0 į kalną. 70. Tramplinas 50. Kairys 0, 80. Tramplinas 50, vingiai, už vingių 150 ir šikanas iš kairės. Na, gerai, gerai. 120, tramplinas 250, tramplinas big jumpas vidurio ir 200. Kairys 4 plus už jo. Nekirsti 50 į asfaltą.
70, kairys 5. Dar vienas BMW kopas minus. Gerai, gerai. Kairė 40 ir šikanas iš kairės. Čia 40 dar. Gerai. 70. Kairys vienas ilgas 100. Tramplinas 80. Dešinys vienas 100. Kairys vienas 70. Ir kairys 4, dešinys 7, kairys 7. Kairys 1 ir tada. Jo, miškiukai tai gerai, jis išsigraužė.